gal galim pradėti nuo to, kaip čia atsitiko, kad vienu metu atsirado du fondų vadovai, vienas privatus, kitas savivaldybė. Aš gal pradėti norėčiau nuo pačios istorijos pradžios. Tai Liepos 30 dieną Agnė Zuokienė rado dėžės, kurias iškvietus antstolį suregistravo, suinventorizavo. Ir vakar kreipėsi į mus, vakar mes, na, iš esmės sakydama, kad tai yra savivaldybės turtas galimai, ir mes įvertinę situaciją, kad iš tikrųjų gali būti didelės vertės savivaldybės turtas susietas su didelės vertės kolekcija, kuri įsigyta prieš daug metų, būtent Jono Meko darbų kolekcija. Mes ėmėmės veiksmų ir kad nekiltų jokių dviprasmybių, teisinių niuansų ir panašiai, dar kartą išsikvietė antstolį, vėl viską suinventorizavom ir perkeliam į kitą vietą, būtent Vilniaus miesto savivaldybės administraciją. Dabar iš tikrųjų yra labai daug jau pranešimų ir laiškų mums siunčiamų, kad tai vieni, tai kiti menininkai pastebėjo tenai savo turtą, savo meno kūrinius, paveikslus ir panašiai. Ar kažką panašaus, tai tos pretenzijos visos, na, mes jas vertinsim ir su visais tikrai bendradarbiausim, su ponu Edgaru Stanišausku aš bandžiau susisiekti, šiandien man nepavyko to padaryti kol kas, bet be abejo tikrai kviečiam sėsti prie stalo ir viską kartu su savininkės vardu, kuri rado bute savo bute turtą, mes tikrai su jo žinia, jeigu jinai leis, perdosim tiem, kas kam jisai priklauso, jeigu bus pateikti įvairūs dokumentai ir panašiai. O iš kur tie du centrai atsirado? Du centrai atsirado maždaug tada, kai vyko veiksmas dėl Jono Meko kolekcijos įsigijimo. Atsirado tuo metu Jono Meko vizualiųjų menų centras, savivaldybės viešoji įstaiga, kuriai šiuo metu laikinai einantis pareigas vadovauja kitas vadovas. Buvęs vadovas yra nušalintas mero potvarkiu, o taip pat yra privatus fondas, apie kurį Jono Meko fondas, kuris irgi panašiu metu įsteigtas. Tiesą sakant, iki galo nenorėčiau ir komentuoti, kokia prasmė jo ten ir ką jisai veikia. Patys išsiaiškinot, kam tie daiktai priklauso, ar tik laukiat, kol kiti čia? Ne, mes dabar yra sudaryta komisija savivaldybėje ir jinai kreipiasi ir į Dailės galeriją ir į kitas institucijas, kad padėtų nustatyti, ar tie daiktai vertingi, ar jie turi, kam jie galėtų priklausyti ir panašiai. Taip, bet mes patys nustatėm tik tai su antstolio pagalba, kadangi jokių ten meninių kompetencijų per daug neturim ir tiesiog, na, mums savininkiai pranešus, kad tai yra galimai savivaldybės turtas, reikėtų turbūt klausti tiesiog tokio klausimo, jeigu būtume jo nepaėmę ir tenai visgi būtų savivaldybės turto, tai būtų situacija tokia, kad būtume neatlikę savo pareigų. Tai sakot, galimai, jeigu tai bus negalimai ir paaiškės, kad ne, ar gražinsit atgal tas dėžės, ar savivaldybės darbuotojai atgal jas suneš? Be abejo, mes gražinsime jas visiems teisėtiems to turto savininkams savivaldybės ar nesavivaldybės pagalba, čia jau kaip pasiseks. Minite menininkus, kad menininkai kreipiasi, tai vienas iš jų yra ponas Varkulevičius. Uh-huh. Kokie kiti? Kito pavardės aš dabar tiksliai neįvardinsiu. Viso yra du menininkai, kiek vat dabar eidamas skaičiau, dar vienas parašė, tai mes su visais jais susisieksime, kalbėsimės ir na, jie mums abu liūdė, kad kreipėsi, ieškojo tų savo daiktų, atsakymo negavo, tiek nei iš Jono Meko centro, nei iš kitų žmonių. Tai, na, džiaugiamės bent jau tuo, tikrai, kad ta situacija, kokia jinai komiška ar įdomi be būtų, bet jinai padės, sakykime, atrasti dešimtmečius sandėliuke gulėjusius daiktus, parodyti jas visuomenei. Stanišauskas kreipėsi į policiją, kad neteisinai pasisavino daiktus, ką jūs apie tai mąstot? Na, manau, kad tiek jisai, tiek galbūt ir, na, dabar žiniasklaido irgi spekuliuojama dėl šito yra nežinoma tiesiog pilna informacija, nes antstolio suregistruotas turtas, turto savininkas mums jį perdavė. Policija be abejo, policijai mes pateiksim visus
dokumentus su tuo susijusius, visą Antstolio fiksuotą medžiagą ir toliau tikimės geranoriškai šitą situaciją spręsti be teisėsaugos įsikišimo, o patys, jeigu pasitvirtins įtarimai dėl savivaldybės turto, irgi planuojame ten kreiptis. Ar pripažįstat, kad galbūt neteisėtai buvo paimti tie fondo daiktai? Tikrai ne. Kodėl, kokios priežastys? Na, tai nepripažįstam, nes į mus kreipėsi dar kartą kartuoju turto savininkė, kuri mums pateikė visus dokumentus, Antstolis užfiksavo ir mes juos perkeliame į kitą vietą, tokios pat būklės, kokie yra. Tai nėra kažkoks pasisavinimas, nes mes to turtas tiesiog yra saugomas kitoje vietoje. O atsiprašytumėt Artūro Zuoko, jeigu vis dėlto paaiškėtų, kad vis dėlto kažkas netai buvo padaryta? Manau, kad čia savivaldybė vaidmens tokio ypatingai svarbaus nevaidina. Mes tiesiog reaguojame į piliečio tarybos narės Agnės Zuokienės skundą ir padedame jai ir giname savo interesus, todėl atsiprašyti kaip ir nebūtų pagrindo. O ką darysit dėl sodeikos, jeigu jis galimai neteisėtai nušalintas? Jeigu sodeika nušalinti ar atleisti vadovą iš viešosios įstaigos, meras gali bet kada, dėl bet kokių priežasčių. Tam nereikia nei ypatingai kažkokių tai tyrimų ar analizių ar pritarimų iš kitų subjektų ir panašiai. Tai jeigu įtarimai nepasitvirtins, bet tai dar, na, sakykime, per anksti apie tai spręsti, tai mes, žinoma, gražinsime į pareigas ir jam už prarastą laiką darbo bus kompensuota. Patikslinkite, kur dabar tie daiktai ir kas su jais dabar daro? Šiuo metu daiktai yra Vilniaus miesto savivaldybės administracijos pastate Konstitucijos 3. Šiuo metu jie yra užantspauduotam kabinete. Mes esame suformavę komisiją, kuri gilinasi į visų pirma 2015 metų audito išvadas, kuriuose buvo tirta, ar visa Jono Meko kolekcija yra, ar jinai visa apskaityta. Tai patikrinsime, ar tarp tų daiktų, kurie paimti, nėra savivaldybės turto, kuris buvo įsigytas perkant Jono Meko kolekciją. Ir vėliau kreipsimės ir į menininkus, na, meno ekspertus, kurie padės nustatyti kilmę ir vertę ir apskritai, kas ten yra per turinys tose dėžėse. Kaip jums pačiam atrodo, ar Vilniaus savivaldybė neapsijokė? Manau, kad ne. Kodėl? Nu. Man nejuokinga, tai gal ir neapsijokia. Ne, tiesiog manau, kad mes visada operatyviai reaguojam į visokius nusiskundimus, vykdom savo pareigas ir jokio juoko čia nėra, nes tai yra ypatingai svarbus galimai meno kūriniai. Jonas Mekas yra svarbus tiek Vilniui, tiek Lietuvai. Ir jeigu kas nors praneštų apie panašios vertės meno kūrinius kažkur rastus, mes būtinai reaguotume ir atitinkamai imtumėmės priemonių dėl to nustatymo ir ištyrimo ir panašiai. Na, aplinkybės čia, aišku, apipintos pačiais įvairiausiais šalutiniais dalykais, kaip tos skyrybos ten ir panašiai, bet mes turime vertinti turinį, o turinys yra tas, kad galimai yra savivaldybės turtas. Mes savivaldybės turtą traktuojam rimtai. Ačiū Jums.